Babkės, babkės už babkės gali nusipirkti auksinės tapkės, tapkės. Čia bus daina apie tai, kaip kalti babkės, babkės už babkės gali nusipirkti auksinės tapkės. Vos tik pradėjau groti, tikėjau viltimi, senai įkvėpimu ir rožinė ateitimi. Dažnai sutikdavau aš groti net už dyką, buvau girdėjęs, tai pradėjo dažnas lyga. Aš žinoma mimiga, bet nelaikiau ir dažnu, save sėkiau tikslu, aš veidu nepradažnu. Čia ta prasme, kad aš neparsidavinėjau, geriau jau padavau, bet sielos neišvertinėjau. Bet vieną dieną atsirado vienas dėdė, kuris mane trim sakiniais tiesiog suėdė. Jis sako, jo ta revoliucija tai miela, herojiška ir nuostabu švaryta tavo siela. Bet tu su jie nepastatys juk namų, negausi naujo bentlio, nepigių kalių. Žodžiu, jis sako man, pakeisk ritmuką ir skambėsi pašvelnink, aš juk pažįstu puką. Ir bus daina, su kuria mes galsim babkės, babkės. O tada nupirksim tau auksinės tapkės, tapkės. Ir bus daina, su kuria mes galsim babkės, babkės. O tada nupirksim tau auksinės tapkės. Klausyk. Taip pat pažįstu tą iš teliko tipuką, iš radio, iš interneto tą mažą puką. Žodžiu, reikia kepti taip, kad net debilui aišku. Per daug negrūzink, per daug neaiškink. Geriausia rinkis aiškia mūsų tautos kalba. Žiūrėk, jisai manęs paklausė, apie jį jau kalba. Tada sukursim tau gražų dizainą ir stiliuką, priparširuosim interneto pimpaliuką. Ir tada pašlo, pajėkala padrubam. Pinigai gavno, bet per daug nebūna niekam. Nesupranta, tiksliau supranta, bet tai dėl laiko cementą. Sakau, kad tu juk supranti, kad manim tiki žmonės. Kokie ten žmonės? Beždžionės. Bet to jų yra vos keli šimtai. Manau, Facebooką savo bent kartais atidarai. O 200 nėra gerai. Geriau į areną visą kartu 100. Bet tavo teisė rinktis, neįkalbinėjų. Tokių kaip tu bent 3 už durų stovinėja. Bet to nuo pat pradžių jutau, kad tu bekiaušis. Ne pirmas, ne paskutinis minkšta dušis. Su kuria mes galsim babkės, babkės. Todėl nenusipirksiu savo auksinių tapkių. Nebus dainos, su kuria mes galsim babkės, babkės. Todėl nenusipirksim mano auksinės tapkės. Tada kažkas man į be galo greitai sureagavo. Ir įvykiai aukosit lyg laimingo galo. Smailusis tušinukas, kur gulėjo vidur stalo, padarė, kad to bičio veidas ėmė ir išbalo. Dėkoju tau už patarimus, bet gal aš pasiliksiu savo bytus, savo rimus. O tau palieku, jei kada netyčiai išgarsėčiau, per vidurį kartos inicialus tavo tėčio. Tai tu klausi, galėsi juos tada parduoti, už kalės krūvą papkių juos kažkur suinvestuoti. O aš keliauju vėl į savo vargo vakarienę, bet bent vidum švariu ne tavo kiaušinienė. Taip išėjau į gatvę, žiūriu, saulė šviečia. Kažkaip ramiau vidui, kažkas pridegti kviečia. Atrodo, niekas lyg per daug nepakito, bet nebenoriu susitik žinovo tokio kito. Babkės. Kur tu susikiši tas babkės? Žinai, vienas veikėjas iš vieno gero filmo sakė, ne piniguose jėga. Tada kitas paklausė, o kur jėga? A jis sako, teisybėj. Tokia daina apie taip kaip galam babkės. Geriau jau aš nusipirksiu savo medinės tapkės. Ha!